Gerą sekmadienio vakarą Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai, su jumis sveikinasi Lietuvos krepšinio lyga, kuri šiandien vėl viešia Alytuje, visai netrukus čia prasidės rungtynės tarp vietos Dzūkijos ir Prienų Skaiko komandai. Domarkas ir labai lengvai čia praneria pro varžovų gynybą, Gecevičius Aldarišo Lavrinovičių. Čia vėliau pats Sušinskas klysta ir greita. Prienų Skaiko komandos ataka, nedaug trūko, kad Mindaugas Sušinskas pasiektų. Ačiū, atmeta kamuolį Kanteriui. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, Danisevičius ir pirmasis tolimas. Tai kalbėjau apie tai, kiek metimų prametė Dariušas Lavrinovičius, tai Kanteris taip pat prametė visus 3 metimus, o čia 3 taškai ir pražanga. Per greitai. Danisevičius iki galo ir išnaudoja savo greitį. Ir be jokios abejonės, na, visų rungtynių taip pat žaisti Labuckas, sakykime, nuleidos ir kamuolys apskritai buvo labai žemai nuleistas. Čia Žygimantas Janavičius, Kauskis, Janavičius, Gecevičius, visiškai laisvas, na ir tokius metimus Gecevičius pataiko labai. Gecevičius gali pamėginti išnaudoti ūkio pranašumą, Mindaugas Sušinskas atmeta kamuolį prie tritaškio linijos, čia Kanteris ir nesuspėja paskui Keremą Kanterį. Braunas dar kartą iš toli ir pataiko Elaja Braunas. Pirmoji rungtynių dalis po jos ir po puikolus. Antrojo kėlinio galo Alytaus Dzūkija turi 10 taškų persvarą prie rungtynės ir savo sąskaitoje turi 6 pelnytus taškus. Čia Janavičius žaidžia drąsiai 5 sekundės. Domarkas per Lavrinovičiaus rankas ir pataiko Dominikas Domarkas. Gecevičius su kamuoliu 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Labuckas iš toli ir pataiko Arnas Labuckas. Tik 2 taškai skiria komandas, Skaiko vėl turi šansą išlyginti rezultatą, bet juo nepasinaudoja, nes klysta ir Elaja Braunas. Dėka Keremo Kanterio vėl atrodo lyg jo nebūtų. Čia Mindaugas Sušinskas skrenda. Čia vėl Kanteris prieš Kšištofą Lavrinovičių. Numeta kamuolį kraštą, Jogėla iš toli. 3 taškai, matas Jogėla. Turi rekordinį 13 taškų pranašumą. Danisevičius atakuoti iš toli nesiryžo. Dimša, 2 taškai ir pražanga. Lukauskis bandė pasiekti, bet metimas net neliečia lanko. Braunas nuo kranto iki kranto. Labai jau lengvai komandas, 3 minutės. Braunas iš toli ir pataiko Elaja Braunas. 78-78, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas ir Alytaus Dzūkija iškovoja labai labai svarbią pergalę, ypatingai kalbant apie kovą dėl 7-osios pozicijos turnyrinėje lentelėje, kalbant apie kovą dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Čia Keremas Kanteris, naudingiausias šių rungtynių krepšininkas jūsų ekranuose. Taigi rungtynės yra baigtos, jas stebėti padėjau aš, komentatorius Lukas Gintautas, ir su jumis atsisveikinu.